praeitų metų gruodžio pirmą savaitę man pradėjo skaudėti kelius. Aš tuo metu buvau numynęs virš 13 tūkstančių kilometrų ir pakankamai staiga prasidėjo toksai gėlimas kelių sulenkimo momente, aukščiausiai pozicijoje kelio. Ir taip realiai pusiau neprasikankindamas, bet su tokiu skausmu nemaloniu pasiekiau Lietuvą, tai skausmas prasidėjo Lenkijoje. Ir kelionį užbaigiau gruodžio 17 dieną. Tada realiai jokio krūvio kojom, bolcis, vitaminai. Ir po truputį tas skausmas kaip ir praėjo, bet išliko toksai diskomfortas, kai aš lankstydavau kelią, nors nei skaudėdavo nieko. Ir taip praėjo geras mėnesis, pasidariau echoskopiją. Na ir echoskopas rodė, kad yra periferijos plyšimai, plyšinėjimai ir degeneraciniai pakitimai. Tai daktaras sako, čia yra sportininkų bėda ir tau reik tiesiog poilsio ir papildų. Tai taip praėjo mėnesis, 2, 3 ir nusprendžiau, kad reikia vis tiek dar pasidaryti magnetinį rezonansą, kur jau tiksliai matys viskas, kas kaip yra. Aišku, per tuos 3 mėnesius, o dar tiksliau skaičiuojant nuo kelionės pabaigos, tai tikrai neblogai pasitaisė mano kelias. Jo to diskomforto beveik neliko, skausmo nėra, bet aš vis tiek noriu įsitirti, kad žinočiau savo organizmą, kas pakito per tuos 13 700 km ir ko išvengti, kaip labiau prižiūrėti savo kelius, nes dar laukiu ilgų kelionių dviračių. Tai šiandien ta diena, kai darausi MRT, turėjau darytis čianai Sofidėjai, savanoriuose, bet tik prieš 10 minučių paskambino, sako, ar galite atvykti į klinikas, į antrasis, į kitą miesto galą. Na tai gerai, sakau, atvarau. Na ką, kadangi lietuviškos įstaigos neturi prieimo dviračių laikiklių, tai dviratuką čia prirakinsiu, manau bus gerai. Ką čia mes turim? Pirmas, antras, trečias, ketvirtas. Va, Sofidėja. Čia man reikia, gerai. Varom, dar turiu pusvalandį. O, kaip patogu, iš karto prie pušinėlio. Ką? Nu tu suka, ta prasme, what the fuck? Prieš nepilną mėnesį paskambinau savo šeimos daktarį, kad išrašytų siuntimą šitam MRT. Jinai negali išrašyti, davė traumatologo kontaktus, su traumatologu viską sutarėm, kad darom kelienio MRT ir panašiai. Jis išsiuntė elektroninį siuntimą, nu ir viskas. Sako, nueis čianais, jie turės kompę siuntimą ir tau padarys. Nu jau dabar čia. Sako tai, kad jūsų traumatologas net neparašė, kokio reikia tyrimo. Parašė diagnozę, kas yra jam, bet kokio tyrimo neparašė. Tai jie negali atlikti. Ta prasme, mes neturim jokių duomenų, ką nusiųsti ligonių kasai. Gal, žinai, ten reikia tavo echoskopo, gal tau reikia MRT, gal tau reikia drabužių nusipirkti medicininių. Sumos skirtingos. Dabar tas debilas karočiai. Tai dabar vėl reikia skambinti tam chirurgui, ne chirurgui, traumatologui. Ir jis turi vėl iš naujo parašyti siuntimą.
ir parašyti siuntimą, su kokiu reikia reikalingas tyrimas. Kas čia per šundaktariai, kad karočia. Dabar vėl viskas susitęs. Lemba taip sunervino, bato aulas, dabar vėl reikės laukti, neaišku kiek, 2 savaitės, savaitė, gal mėnesį. Gerai, varom pas Nelį, pamatysim primatuotas plokšteles, gyvenimas tęsiasi, dronas kol kas servise, žiūrėsim, gal šiandien bus kažkokio žinių apie droną. Dabar viskas slysta iš po kojų šiomis dienomis. Nu va. Susichimyčinom jau plius minus čianais visą reikalą, tai smėtame, kad mato čianais yra labai mažas tarpas, tai čia kažką apkabinti, prikabinti yra sudėtinga. Čia visgi yra daugiau tarpo, nežinau, kodėl čia taip yra, bet jau čia bandžiau maksimum patvarkyti, bet jau taip ir liks. Tai nupjausim tiek metalo iš šitos pusės, tada jisai giliau įeis, per patį vidurį dursim varžtą ir iš apačios eis tokia apkaba ir iš kitos pusės taip pat prisimeruosim, varžtą prasikišim. Čia labai gražiai turėtų viskas susiveržt, bandysim čia susiveržt pusiau kampu, gal čia įlys. Svarbu įlystų. O šitoj pusėj tai nusprendėm, kad turbūt vienintelis atvejis, tai dėti tą mano kampainį, kurį nusipirkau, maždaug taip. Ir per tas skylutes prakišim zipus. A ne, tėra. Pratrauksim zipus. Nu ir viskas, čia daugiau nieko neprisimastysi. 2-3 gal pavyks, jeigu daugiau skylių pragręšim ir viskas. Bus platforma. Staklę sėdėsi. Ką? Dės mėgsi į jo. Ne. Iš rankos. A tu taip pat palipėjau. Nu, galiu aš pėjau. Taip, tai dabar čia varžtas, čia varžtas, čia kameros laikiklis, čia pjaunam, po to užapvalinsiu, kad ne kampai nebadytų. Ir čia per vidurį centimetro skylė, kad šitas praeitų. Nu viskas, ponai ir ponios, laikiklis baigtas. Va toksai, pas mane, pribumbasas, plokštelė, 2 varžtai. Ir iš apačios irgi varžtas į šitą laikiklį, tai galiu atsilaisvinti. O, ir kaip noriu. Kaip noriu. Taip. Tarkim, tokiu šonu kalam, ane? Prisiveržiam. Bum, laikosi. Tada šitą atlaisvinam. Atsipalaiduoja. Pasisukam. Taip. Taip, o, gražiai. Prisiveržiam. Ir va,
žodžiu, lankstis puiki. Vibruoja čia dėl to, kad čia viskas kartu vibruoja su baidarė. Tai principe, kas judės, aš taip įsivaizduoju, jei kamera judės, tai kartu su baidarė, kartu su vandeniu, tai neturėtų būti tos vibracijos drebėjimo, bet žiauriai smagu, kad galima visaip jį pasivartalioti, kaip tik nori. Tai va, žodžiu, viskas, manau, visai pakankamai patogiai. Senelis apšlifavo šonus, niekas neduria, niekas nepjauna. Jeigu per daug čia nais vibruos šitas visas reikalas, tada gal bandysiu kažkokį įtempimą dar daryti šitos dalies su vamzdžiu. Kažkoks dar įtempimas, bet šiaip pati plokštelė, tai jinai kieta yra. Čia viskas juda kartu su vamzdžiu. Vamzdis juda, tai ir tas juda. Tai kaip ir viskas sąlyginai jau tvirčiausia, kaip gali būti, manau. O kitoj pusėj nepavyko truputį padaryti, nes bandėm pradžiai su zipais. Zipai nelaikė to kampainio. Tokiu būdu. Bandėm zipus prakišti, tada sakom, davai dedam hamutus, tos suveržimus. Šitus, bet aš jų dabar kokybiškų neturiu, čia tokie jau seni, net nesusisuka normaliai. Tai senelis pragražė centimetro pločio skylės, praplatino, nes tie suveržimai irgi centimetro pločio. Ir bandysim du tokius dėti, prakeišim ir manau tada laikys. Jeigu jau ekstra atveju per tą mažytę skylę per vidurį kalti varžtą per vamzdį ir anoj pusėj dar suveržlę priveržti kažką tokio. Tai reikės susukti į senukus, nusipirkti šitų reikaliukų. O su šituo laikikliu, tai manau, kaip ir viskas užbaigta. Viskas čia gražiai. Norėsiu, pavyzdžiui, tik į šitą kampainį pasidarysiu ant šono šito. Ir ant viršaus taip pat užsidėsiu šitą 360 burbulą, bet kitą. Tai ką man reikės tik padaryti, šitą nusukti. Šitą nusuku ir išsiemą. Ir tada dedu ant kito burbulo kamerytė. O šitas liks vietoj. Po to, kai norėsiu, aš ant jo vėl užsidėsiu. Tai taip turėsiu du variantus šonuose. O dabar dėl lipdukų, tai net nesugalvojau šiandien nieko, kur čia tiksliai klijuoti, nes reikia tada GoPro-škę man užsidėti specialų laikiklį kitą. Bet šiaip žiauriai kietai. Taip. Ta prasme, į visas pusės, kaip tik noriu, į vandenį, į dangų. Į priekį, į save. Best. Tarsime, šarnyrai geri, aš manau. Aišku, čia ta gal ta vibracija tokia netrodo maloni. Žiūrėsim, ar tas bus ant vandens. Jeigu bus, tai bandysim kažką. Bet šita kombinacija, šita lazdelė ir šitas šarnyras, šitas burbulas turi likti, nes galimybės 360 principe į visus pusės, tai manau. Good. Varom namo. Mm-hmm.